val. ryto. Vat nėra piktų? Yra. Šį kartą nesusižeidžiau. Aš noriu. Tai nieks daugiau neina čia be mūsų, tik mes. Yes. 14 laipsnių tik tai. Šį kartą išbandome budget automobilių nuomą. Taip, įsikūrėm naujai mašinai, kurioje gyvensim. Žinau, dabar gyvensim šitoj mašinai savaitę. Labai švari, labai graži, visas švariai išvalyta. Visai gera mašina. Andris nekantrauja jau pavairuoti. Aš galvojau, Dacia gausim. Volkswagen T-Roc nekantrauja pavairuoti. Valgysim čia. O mes dar laukiam. O tin toliau matosi sąsmaukai, kurią mes vėliau nuvažiuosim. Dešinėje matote Korinto kanalą. Apie tokį kanalą pradėjo svajoti jau nuo 7 amžiaus prieš Kristų ir svajojo visi, kurie tik valdė šitą teritoriją, bet visiems tai atrodė tiesiog neįmanoma. Vienas iš valdovų netgi pats iškasė pirmą giedrą žemę, taip rodydamas, kad čia yra įmanoma. Visi, kas netingėjo, bandė šitą kanalą iškasti, bet dėja, tik 1881 metais buvo pradėtas kasti, dabartinis esantis kanalas. Pabaigtas 1893 metais. Kokios indikacijos? Gylis 8 metrai, uolos aukštis 17 metrų, plotis 24 metrai. Praplaukė praktiškai vien turistiniai laivai, kadangi didesniem laivams nėra pritaikytas, per siauras. Bet už tai teoriškai, jeigu plaukti aplink visą Peloponeso pusiasalį, tai sutaupo 400 kilometrų. Pagal planą šiandien yra pliažo diena. Negalima keisti plano. Nieks čia taip planų lengvai nekeičia. Labas rytas. Šiandien mes važiuojam nuo pat ryto plaukioti Baidarėm po pusryčių. Baidarėm plaukiosim nuo 10 iki 2 valandos. Aš jaučiu, kad bus labai fainai. Tada galvojau, kad reikia į Epidaurus amfiteatrą. Tai va, o pagal planą, jeigu mes nevažiuojam į Epidaurus amfiteatrą, tai tada važiuojam į Nafliją arba į Argus. Žodžiu, jeigu nebeturėsim paplaukimo, tada važiuosiu į Nafliją ir ten kažkur jau ieškosiu nakvynės. O jeigu dar turėsim jėgų, tai būtų fainai užlipti į Larisos pilį. Mes pasiruošę. Andriukas dar
elektrinę paliko ir ateina ir jau mes, man rodos, lieps mums irgi liemenės dėtis, kad nepaskęstume, bet mes mokam plaukti. Mama, jeigu tu su manim plauksim, tai paskęs. Mūsų kolegos visiškai neturi nuo saulės nieko apsaugos, man jų dabar jau yra gaila. Štai sėdime mes jau kajakose, apsirengę gelbėjimosi liemenėmis. O, kaip krūtinė atrodo, brolyti, neblogai. Taip, aš plaukiu su Jokūbu. Jokūbai, pamojuok, prašau. Atbula ranka, kaip karalienė. Taip, čia Andriukas ruošiasi dar su Janyte ir mūsų kolegos. Kažkaip labai tikrai šitą experience. Jaučiu, kad bus labai gerai. Va, pirmieji iš mūsų ekspedicijos. Jūnas sako, man reiks lipti vandenį? Jaučiu, juos pirmus išleido, nes matosi, kad labiausiai patyrė. O beje, mūsų šitas ekskursijos vadovas yra ukrainietis. I will go on the right side and she will go on the left. Yeah, I will go just a bit closer to see something beautiful things underwater. Tai atplaukėm dabar į pirmą stotelę ir eisim dabar iki amfiteatro kažkokią tai. Paplauksim snorklinti ir sleksim. Tai gidas visokių čia įdomybių papasakojo, jeigu taip glaustai. Tai dabar šitas teatras, kuriame vis dar vyksta kartais renginiai, talpino 1000 žmonių. O anksčiau talpino 1500. Kadangi dar ne viskas yra atkasta, šiaip labai įdomiai atsiliepia apie vyriausybę. Pavyzdžiui, štai šitą namą nusipirko žmogus, čia buvo tiesiog kalno šlaitas. Jisai, žodžiu, ketino kasti daržą ir bekasdamas rado kažkokius tai akmenis, kažkokius ten išraižytus, kad pasirodė jam visai įdomu. Jisai, žodžiu, pranešė, atvažiavo čia ekspedicija. Prasidėjo kasinėjimai, namą iš jo konfiskavo, dabar tas namas yra naudojamas kultūros reikmėms. Jis sakė, jis gavo įspūdingai mažą kompensaciją už šitą konfiskaciją. Dažniausiai žmonės tiesiog slepia, kad kažką rado, todėl sako, kad Graikijoje dar yra ypatingai daug tiesiog neatrastų vietų, nes jos pas žmonės daržuose. Dabar mes plaukiam virš. Greičiausiai sakė, iš visų teorijų labiausiai įtikima, kad čia buvo alyvuogių aliejaus gamykla, saugykla, nes ten tolėliau po to snorklindami pamatysim, yra švaraus vandens šviežio gaivaus gėlo šulinys, čia yra saugyklos. Ir dar visur po mumis yra sienos. Viskas, mes po snorklinimo ir jau po pikniko vaisių salotų padarė mūsų gidas ir iškepė apelsinų pyragą. Labai skaniai privalgėm, iš tikrųjų ir labai alkani. O dabar apie šitą paskendusi miestą. Nu, pats įdomiausias klausimas, tai kodėl jisai paskendęs yra. Tai sakė, yra net kelios teorijos. Įtikinamiausia teorija yra tokia, kad
Aš čia dabar tiesiai žiūriu į vulkaną. Sakė, paskutinį kartą išsiveržęs buvo berods 700 metų prieš Kristų, bet jisai vis virpa. Virpa, drebuliuoja truputėlį. Ir kiekvieną kartą, kai jisai dreba, čia kadangi yra nuokalnė, tas miestas visą laiką po truputį slenkasi su pamatu, su visa žeme, kuri po jo yra. Jisai vis pasislenka gilin tiesiog. O po šitokių darbų paskanaut kažką svarbu. Valgysim čia kažkur tais. Net nežinau, nei pavadinimo, net nežiūrėjau reviews, nieko. Bet čia toks tipiškas graikiškas, kur visi rėkia sėdėdami. Jo, daug žmonių ir visi rėkia. Viens ant kito. Mes būsim ištiliausių čia, nes pavargom. Ir šiaip nesam linkę per daug kalbėti tarpusavy. Kada tas paskutinis apleidžia tai? O nakvynė bus va čia. Su tokiu vaizdu. Labas rytas, labai slogų rytą. Vakar vakare supratom, kad palikom diskelį, kuriam yra paskutinių mūsų 5 metų kelionės. Praeitam viešbutį aš jau ir parašiau ir paskambinau, sakė, ieškos visur ten, gal užstrigo kažkur, tai už lovos užkrito. Tai šiandien mes šiek tiek liūdni. Oras, kaip matot, nepadeda. 18 šilumos dabar yra. Kelionės planas irgi kažkaip taip pagriuvo šiandieną. Tai tada gal važiuosim į Krioklius, bet jie yra labai toli. Nežinau, gal ir Kardomylį, gal į Kalamatą. Nežinau, nuspręsim už 5 minučių. Ir važiuosim. Bakelis. Tai nors oras yra švelniai tariant, bet nuotaika labai gera. Nes ką tik viešbutis tas parašė, kad rado mūsų diskelį. Greičiausiai buvo užstrigęs kur nors iš spintelės, užkritęs. Buvo nuspręsta nevažiuoti į Lafonisos salytę dėl to, kad ten apie 19 šilumos irgi pasidebesavę. Tai mes važiuojam į patį galutinį mūsų tašką. Mykonį miestelis, ne Mykonį, Metonį tikriausiai. Pakeliui sustosim prie tokių krioklių, jeigu nelis, nueisim pasivaikščiosim iki krioklių.
Ačiū. Galvoju, kad reikėjo pasimti Maksimos maišų ir čiuožti šiknos nuo čia. Yeah. Nu, Maksimos maišais. Jo, bet graikai tik gali turbūt sumastyti tokiais akmenim išgrįsti tokį statų kelią. Rekomenduoja čia vaikų neimti, dėl to mes juos ir atsivedėm. Kad mirtume greičiau. Nu, Nu, nusprendėm grįžti atgal, nes jau čia per baisu darosi. Tėvelio pamokėlė vaikųčiai, žiūrėkit. Matot dabar, jeigu čia yra lentų, gali būti supuvusios. Tai va, ant tos vietos reiktų nestoti. Reiktų stoti toj vietoj, kur eina atraminis bėgelis. Šiuo atveju yra metalinis ir nėra supuvęs. Ir atraminį bėgelį sukasi varžtukai, žiūrėkit. Tai eikit ties tą vietą, kur yra varžtai. Geriausiai būtų prie turėklo arčiau. Okay. Apie ką galvoji? Viską išgyvenom. Mes tokie nustatus. Taip, dėl to gavom savo teisę papietauti. Štai čia. Bananiukas, apelsiniukas į braškytę. Skanaus visiems. Bombardilo krokodilo. Ne, va ten. It's Greece. It's Greece. It's Greece. It's Greece. It's Greece. It's Greece. Yeah.